Tai suku ant dviratuko, einu savo. Ir kaip gerai šeštadienio vakarą įsiminti, nes mašinų nėra, varai vienas, vieną kitą mašinytę. Varau savo tradicinį maršrutėlį, pro Panemunės tiltą, paskui palei krantinę, pro pilį, savanoriais ir atgal namo. Čia apie 20 km gaunasi. Kojas pasilgo šito. Taip smagu. Let's go! Visą dieną lyjo, vėjas pūtė, nu galvoju, išeis čia kažkas vakarą neišeis. Pasižiūriu orus, o, prasigėdrins. Reik nepraleis progų, nes rugpjūtis nusimato lietingas Lietuvoje, tai tokias progėlės reikia išnaudoti. Dar turint omeny, kad mano kita kelionė bus dviračiu, tai dabar reikėtų dažniau man užlipti ir kojas vis pramankštinėti. Plius šiandien ir salį nebuvo, tai va. Lengvas kardio. Bet visi su paspirtukais jau dviratininkų nedaug. Bent šitam tokia. Senas geras Nemunas. Šiandien nemažai laiko aš jį praleidau ieškant gyvūno globos namų visokiausių. Tai nėra toks lengvas pasirinkimas. Ta prasme, pasirinkimo kaip ir yra, bet kai paskaitai atsiliepimus apie tos gyvūnų globos namus, tai paskui kažkaip ir nesinori prisidėti, bet manau jau atsirinkau. Rytoj duosiu žinoti pavadinimus. Laukit biškį su lentinuku vieną ranką stabdyti ir filmuot sudėtinga. Kai tiesų su vairas būna, tai įmanoma, bet kai pas mane drobarai, tai neįmanoma. Todėl mano naujas turistinis dviratis bus ne su drobarais, o su tiesiu vairu. Vien dėl stabilumo ir filmavimo. Jo, tai žodžiu, pražėjau nemažai tų gyvūno globos namų ir įstaigų visokiausių. Tai šiaip nemažai jų turi neigiamus atsiliepimus, kad nesiskaitomas su gyvūnais, ta prasme, blogos sąlygos. Tarsime, kad blogos sąlygos, tai kaip tik man būtų noras prisidėti, bet kad, nu, ta prasme, ten patys tie savininkai ir savanoriai ten tikrai nieko gero nedaro su tais gyvūnais, tai kažkaip norisi kaip tik duoti tas prekes, maistus, skiepus, vaistus, nežinau, ar ko jiems reikia, į geras rankas, tai keletą tokių atsirinkau įstaigų, reikės rytoj ryte parašyti jiems. Ko konkrečiai reikėtų, bet kokiu atveju tikrai nesiūsiu pinigais, o tiesiog va, paklausiu, ko reikia. Blem, musės. Oi, apsiverkiau. Negraudinkit manęs, žiūrovai. Ko iš tiesų reikia tenais, kaip ir sakiau. Ne finansiškai, bet iš daiktų ir maisto ar kitų dalykų. Nes aš kaip ir pasižadėjau po čilės, kad dalį biudžeto, kurį surinkau, skirsiu gyvūnų globos namams, tai planuoju apie 3000 eurų šitam projektui dalykui. Tai paskui bus sekantis etapas, kai žinosiu, ko reikia nupirkti. Iš kur pirkti geriausia, kad gaut geriausia kokybės ir kainos santykį. Tai va, būtų visai fainai per kitą ar dar ateinančią savaitę su šitų dalykų susisukti ir bent va, jau bus viena jau visiškai čilės kelionės projektas užbaigtas, galima taip sakyti.
Taip, tu savo kaip neunas padžiuvęs, o žmonės vidury spiningauja. O čia nais mano salelė, kur praleidau naktį su baidare. Ne, klydau, nespiningauja, o ant dugninės užsimetė. Nu va, ką šias lankai nuimti. Ai, bet čia nauja danga, not bad, was good. Žodžiu, Kaunas atsigauna, atsigauna tikrai. Realiai pusę metų nebuvau. Čia ligavosi 3 mėnesiai, tada 10 dienų čia nais ir vėl 2 mėnesiai Balkanuose. Tai taip, apie pusnė, nepilnas pusmetis iškrito. Nu ir vakaro užbaigimui, klasikėlė, Parodos kalnas. Neblogas apšilimas, po ilgesnės pertraukos. Nu ir ką, dienos finišas, mylimas Kalniečių parkas. Toks tuštokas, tuštokas, visi mieste, McDonald's arba prie jūros. Bet orai subjūrė, tai jaučiu visi ir iš jūros bėga dabar. Šiaip jau visai pasilgų žiemos. Jei atvirai. Jo. Čia žinėt, bairis būtų. Cheers. Užkytės. Dar biški maistelio. Ir mėgoti jau po 12. Keltis 5.30. Rytoj New Day. Tada jau parašysiu laiškus gyvūnų globos namams. Bus jau startas, manau, neblogas. Kaunas gyvas. Lauksim rugsėjo 13-osios. Iki bičiuliai.